Ačiū labai, lygiai ir visiems organizatoriam, labai ir visiems čia esantim be galo malonu būti šitoje aplinkoje ir be galo malonu girdėti lietuviškai kalbant ir dalintis visuo, kuo kas bendra. Tai labai jums esu dėkinga visiems. O Eligijus tai šiaip davė man tokią neįveikiamą užduotį. Aš galvojau kaip Eglė Žalčių karalienė, kur paitė su dėvėt raganą buvo uždavus pakalbėti apie Lietuvos įvaizdį. Iš pradžių galvojau, nu, pakalbėsiu aš apie įvaizdį, o kai ėmiau galvot, kas yra tas įvaizdis, aš supratau, kad iš tikrųjų Lietuvos įvaizdžio turbūt yra tiek, kiek mūsų čia salėje. Visi turime savo kažkokį tai įvaizdį ir įsivaizdavimą, kas yra ta Lietuva. Tai aš jau taip savavališkai, savanaudiškai pasirinkau tai, kas man įdomu ir kas mano galva būtų galbūt kažkiek prasminga pakalbėti apie tai. Ir paskui labai kviesčiau visus prisijungti prie diskusijos ir pasakyti, koks jūsų yra Lietuvos įvaizdis, ką jūs galvojate apie Lietuvą, apie šiandieninę Lietuvą. Ir kokios jūsų mintys ir kokie prisiminimai. Taigi, minėta buvo čia ta antropologija ir aš savo antropologinį kelią pradėjau tyrinėdama kaimus. Aš laiką tik užsistatau, kad ne, per daug neprikalbėčiau. Tyrinėdama kaimus, kaip jūs galbūt turbūt žinot, sovietinių laikotarpių tokio dalyko kaip antropologijos nedėstė, nes tai yra kritiškas mokslas, kultūrinė ar socialinė antropologija. Dėstė marksizmą, jis atstojo ir filosofiją, ir sociologiją. Tai kai aš baigiau universitetą Lietuvoje, mokyklą 92 metais ir stojau į universitetą, nebuvo tiesiog tokio mokslo pasirinkti. Nebuvo net, aš negalėjau net žinot, kas tai yra, kas man patinka. Tai čia buvo toks tai be galo įdomus paradoksas, kad aš išvažiavau po pirmo kurso mokytis anglų kalbos į Daniją ir aš vienam profesoriui aiškinau, kas man įdomu ir sakau, va ir tas, ir tas, ir menai, ir psichologija, ir iš kur tos kultūros tokios skirtingos, ir žmonės, kodėl skirtingai elgiasi. Jisai sako, taigi čia antropologija. Tai nuo to karto profesinė prasme aš buvau pats laimingiausias žmogus ir aš sakau savo studentam, aš atradau, kad tai, kas man įdomu, iš tikrųjų turi pavadinimą. Ir niekada nesigailėjau, kad studijavau antropologiją ir pasirinkau tai kaip savo karjeros kelią. Nors antropologija yra labai plati, apie ką mes pakalbėsime kitą dieną, bet šiandien noriu pasakyti trumpai, kad mano sritis yra politinė antropologija. Man buvo įdomus nuo pat pradžių politiniai klausimai ir jie persidengia, aišku, su politologiniam studijom šiek tiek. Ir tie klausimai, kadangi paminėjau tuos metus, 2003 pradėjau studijuoti kaimo bendruomenės Lietuvoje, čia iš Kazlų Rūdos miško šitą nuotrauką, šitose kaimo bendruomenėse tai yra laikas prieš stojimą į Europos Sąjungą ir NATO, Lietuvai labai svarbus laikas. Ir tai kartu yra laikas, kai buvo labai aukštumoji nostalgija sovietmečiui. Tai buvo tas laikas, kai Adamkus varžėsi su Paksu, galbūt irgi prisimenat. Ir Paksas buvo laimėjęs kuriam laikui, taigi tas populizmas klestėjo. Ir kartu tai vis tiek visame plačiame kontekste Lietuva buvo einanti į demokratinių valstybių glėbi, ar ne, sakykim, taip metaforiškai, tai vyko demokratizacija, rinkos ekonomikos reformos. Ir man buvo įdomu, kodėl po sąjūdžio, po šitokio pakilimo žmonės taiga ilgisi sovietinių laikų. Tai čia buvo mano pagrindinė, ir balsuoja už Paksą, tai čia buvo mano pagrindinis klausimas, kurį aš stengiausi atsakyti. Bet šiandien aš kalbėsiu apie tai ir aš atsakiau ir parašiau publikacijų ir disertaciją ir manau, kad suradau labai įdomius paaiškinimus, galiu apie tai daugiau pašnekėti rytoj. Bet vienas klausimas man liko neatsakytas ir aš visą laiką stebėdavau ir kartai sugrįždavau prie jo. Žmonės sakydavo,
prie tos Lietuvos buvo taip, aš nieko gero iš šitos Lietuvos nesitikiu, tada žasis ganiau, dabar irgi neaišku, ar basinę vaikščiosiu. Dar kitas buvo kalbėjimas toks, nu tai prie rusų, prie vokiečių, prie šitos Lietuvos, prie nos Lietuvos. Mano įsivaizdavime, iš nepriklausomybės iškovojimas buvo, kaip Fukuyama, toks garsus politologas Harvardo yra pasakęs, dabar jis Yale, istorijos pabaiga. Kad nebus nieko kito tokio blogo, nebus tankų, kurie dabar vėl yra gatvėse, nebus karų, demokratija laimėjo, išsivadavom ir tuo viskas baigėsi. Bet žmonės Lietuvos kaime tą laiką įsivaizdavo visai kitokį. Mūsų suverenumą įsivaizdavo kaip laikina jau tada, remdamiesi savo patirtimi. Jie buvo gyvenę, jeigu, pavyzdžiui, suskaičiuotumėt Vilniaus rajone, 20-ame amžiuje pasikeitė 9 valdžios ir pačiame Vilniuje. Tam pradėt galima skaičiuoti vokiečiai, bolševikai, lietuviai, tas ir vis kita valstybė. Vien tik tai per 100 metų. Ir kažkas per visą tą gyveno ir matė. Ir žmonės žinojo, kad tie valdžių pasikeitimai labai dažnai yra žiaurus ir atneša daug mirčių. Tai va tas suvokimas man ir tas jų galvojimas buvo tokia mislė, kodėl jie taip jaučiasi. O aš jaučiuosi visai kitaip, čia kelios nuotraukos iš tų kaimų vyriausių gyventojų nuotraukos, su kuriais aš tyrimus dariau. Ir čia iš Sibiro viena moteriškė buvo išvežta į Sibirą, ji pasakojo savo istoriją, aš čia susisėsiu su tuo, ką toliau kalbėsiu. O ši moteriškė liko šita ir sakė, kad prie šitos Lietuvos bus kaip prie anos Lietuvos. Ji daug nukentėjo nuo ir stribų, bet pabrėždavo, kad tai buvo ne tik rusai, tai buvo ir lietuviai. Ir čia yra nukryžiuotasi su nulaužtom rankom dar nuo tų laikų. Ir jūs matot šūvius sienoje likę nuo kulkų. Irgi nuo 45 metų perdažė žmonės, bet sienos liko tos pačios. Čia iš arčiau tas nukryžiuotasis. Taigi jie jau tuo met gyveno gilioje istorijoje, kitame istorinėme laike, kuris man tada buvo mislė. O aš sugrįšiu prie viso šito, iškėlus tą klausimą, bet pasakysiu dabar, apie ką pasirinkau, kokį įvaizdį kalbėti. Būtent Lietuvos kaip radikalios valstybės įvaizdį vakarų Europoje. Aišku, yra dauguma įvaizdžių, kaip minėjau, bet šiame kontekste aš kalbėsiu apie Lietuvos kaip radikalios valstybės. Tai kas ta radikali valstybė? Radikali valstybė, tai pavyzdžiui, Žakas Širakas 2003 metais, kai Lietuva ir kitos rytų Europos valstybės parėmė JAV ir Britanijos invaziją, koks čia būtų tinkamas žodis, operacija, karą Irake. Žakas Širakas tuomet pasakė, kad praleido gerą proga patylėti, pabrėždamas, kad tai yra nepriimtinas elgesys. Panašiai buvo irgi pasakyta ir kritikuota Grybauskaitė, kuri buvo 2014 metais pasakiusi, kad Rusija yra teroristinė valstybė. Lietuvos iniciatyvos pripažinti sovietinį genocidą iki 2014 metų irgi vakarų Europos niekad nebuvo priimtos atvirom rankom, rytų Europos šalis pasirašydavo, yra pasirašiusios įvairias sutartis ir bendrus susitarimus ir požiūrius į tai. Lietuvoje genocidų laikomas ne tik pagal įstatymus, ne tik holokaustas, bet ir sovietinis visas teroras ir nusikaltimai. Ir pagal Lietuvos įstatymus tai yra ne tik religinės, rasinės, etninės grupės, bet ir politinės grupės, ko nėra jungtinių tautų
apibrėžime, bet iš kitos pusės kiekviena šalis gali apibrėžti skirtingai. Tai čia nėra kažkokio tai labai didelio prieštarimo, tik tiek, kad netitinka jungtinių tautų apibrėžimo. Dabar iš kitos pusės, žiūrėkime, jeigu ne iš vakarų, o iš Rusijos, tai Rusija savo diskursą išlaiko, ypač nuo 2000 metų, kad tai yra nepasisekusi valstybė, tai yra NATO marionetė, tai yra nacių kolaborantų tauta, visa tai taikoma dabar ir Ukrainai. Ir aš norėčiau klausti, kas jungia šitas skirtingas pozicijas apie Lietuvą, kodėl tiek vakarų, tiek rytų valstybių kontekste Lietuva iškyla kaip radikali valstybė, išsiskirianti savo pozicijomis dėl globalios politikos, genocido ir istorijos. Tai pirmiausia, aš vakarų konteksto daug neliesiu, bet Lietuva ir Rusija, kurie dabar turbūt mums labai, labai yra svarbus. Tai šitų klausimų, žiūrint man iš mano tyrimų ir bandymo suvokti, kas vyksta perspektyvos, pagrindinis tas nesutarimo objektas, jų yra aišku įvairių, bet ideologinėje plotmėje yra istorija ir Lietuvos valstybingumo teisėtumas bei ta iškilusi Rusijos revizionistinė politika. Dabar, kas yra svarbu, yra skirtingi požiūriai į istoriją ir aš bandau kalbėti apie istoriją šiuo atveju, ne kažką, kas yra užrašyta vadovėliuose ir kas nesikeičia, ar ne, mes sakom, kiekvieną kartą perrašo istoriją iš savo perspektyvų, bet čia yra truputėlį įdomiau Rusijos ir Lietuvos atveju, rytų Europos, ne tik Lietuvos, Lenkijoje, Latvijoje, Estijoje, Ukrainoje, galim imti kitas šalis, yra labai panašus procesai. Ką mes matome, kad istorija keičiasi labai, labai greitai, ne tik, kad kiekviena karta perrašo ją, bet valstybė ją naudoja tam tikromis reikmėmis savo valstybingumo įteisinimui konkrečiai Lietuvoje, Rusijoje, ekspansinės politikos, revizionistinės politikos reikmėms ir kontekste. Taigi antrasis pasaulinis karas, dabar laikomas Rusijoje pagrindiniu mitu, identiteto mitu, ir ta ideologija vienija Rusijos žmonės ir vienija žmonės ir valdžia. Tačiau šis pats karas, jisai buvo svarbus ir jo atmintis buvo svarbus Stalino ir Brežnevo laikotarpiais, Gorbačiovo ir Jelcino laikotarpiais nebuvo svarbus, Kruščiovo laikotarpis, kuris Kruščiovas pakeitė Staliną ir pasmerkė jo asmeninį kultą, taip pat visą tą antrojo pasaulinio karo mistifikaciją, vėlgi buvo kaip ir išnykęs iš viešo diskurso. Dabar Gorbačiovo Jelcino laikotarpiais jis nėra kažkokia tai pagrindinė vienijanti ideologija ir jis tampa pagrindiniu ideologiniu mitu Putino pirmaisiais valdymo laikotarpiu. Tai jis pagrindžia Rusijos tarptautinės galios įvaizdį, taikdarės, išgelbėjusios pasaulį nuo fašizmo. Dabartiniai Rusijoje tas diskursas labai dažnai minimas, organizuojamos visos įvairiausios šventės. Ir, pavyzdžiui, 2014 metų Jerovajos įstatymas numato baudžiamąją atsakomybę dėl viešo platinimo žinomai neteisingos informacijos apie SSR veiksmus antrojo pasaulinio karo metu ir 21 metais, va dabar neseniai, buvo priimtas dar vienas įstatymas. Tai čia vienas iš tų renginių, kuris vadinasi Nemirtingasis pulkas ir Putinas nešė savo, dabar galvoju tėvo ar aš senelio, kad nesumaišyčiau, bet savo artimo žmogaus irgi nuotrauką kartu su visais žmonėm ir čia tokie masiniai renginiai vyksta paprastai gegužės 9. Ir tuo metu ir kalbama apie Rusijos galybę, aišku, tas yra labai svarbu dabartiniame kontekste, apie tai, kad Rusija išvadavo Europą iš fašizmo. Ir šiame kontekste Lietuvos diskursas, kad Rusija okupavo Lietuvą,
kad Rusija dalyvavo įvairiuose kriminaliniuose nusikaltimuose, karo nusikaltimuose, jo labiau, kad tai yra genocidas, yra visiškai nepriimtinas. Čia dar tik tai kelios nuotraukos iš Klaipėdos, kur irgi aš tyrinėjau rusakalbių mažumų požiūrius į istorijas. Tai aišku, viskas daug mažesnėje plotmėje, bet irgi panašus renginiai. Gegužės 9 dieną. Dabar Lietuvoje, tai aišku, yra partizaninio karo ir tremčių istorijos svarba kaip vienijanti. Ji nebuvo svarbi iki 2014 metų, taip svarbi, kaip ir yra dabar. Tai reiktų, jeigu reiktų įvardinti tą skirtumą, tai buvo tokia Eglė Rindzevičiūtė, kalbėjo apie tai, kad buvo teisėtas diskursas, bet tai nebuvo hegemoninis diskursas, tas, kad visa apimantis ir pagrindinis ir vienijantis visus. Tai nuo 2014 metų mes galime kalbėti apie būtent partizaninį karą ir tremčių istorijos svarbą kaip hegemoninį diskursą. Vienas iš tokių simbolinių ir svarbių muziejų ir institucijų yra genocido aukų muziejus, neseniai pervadintas į okupacijos ir laisvės kovų muziejumi, daugiausia, aišku, dėl kritikos, kurie jie susilaukdavo dėl to genocido termino. Jis buvo įkurtas 92 metais ir jau tuo met tai buvo įkurta privačiomis iniciatyvomis politinių kalinių ir tremtinių. Ir jau tuo met buvo kalbama apie sovietų terorą ir kaip genocidą antro pasaulino karo metu. Lietuvoje taip pat yra priimtas įstatymas 2010 metais, kad Lietuvos piliečiai, kurie nepripažįsta SSSR ir nacistinės Vokietijos nusikaltimų ir juos kvestionuoja viešai ir agresyviai, gali būti netgi patraukti baudžiamojo nepriklausomybėn. Negirdėjau, kad kas nors būtų patrauktas nepriklausomybėn, to atsakomybėn, bet tie žmonės, kur Pilies gatvėje, jeigu kas buvę Vilniuje, pardavinėjo tuos senus ženkliukus, tai jau jie kartais bijo ir slepia juos kišenėje ar po kokio nors po kokių rankšluostėlių, nes galvoja, kad tas įstatymas galėtų būti ir pritaikytas. Rusijoje pirmieji istorinės atminties įstatymo projektai pasirodo 95 metais. Iš tikrųjų, Rusija kaltina, kad visa tai pradėjo rytų Europos valstybės, kaip Lenkija, kuri priėmė tokius įstatymus 98-ais, ar Lietuva 2010 metais, Ukraina 2015 metais. Tačiau jeigu pasižiūrėtumėm, matytumėm, kad pas juos tie procesai iš tikrųjų vyko daug anksčiau. Mokslininkai laiko, kad Filipovo vadovėlių serija ir mokomosios priemonės mokytojams 2007 metais jau buvo ženklas, kad ta istorija formuojasi kaip ideologija, kad istorija yra kontroliuojama įstatymiškai mūsų šalyje, tai šitoje šalyje ji yra nekontroliuojama įstatymiškai ir kad tai tampa ideologiniu pagrindu. Kaimuose jie taip pat permasto tą istoriją. Labai, labai buvo įdomu tą matyti tiesioginiam procese. Čia dar yra sovietinio laiko tarpio paminklas, kur palaidotas partizanas, užrašyta tragiškai žuvęs, nes negalėjo, žinoma, rašyti kitaip. Šalia jūs matote tokį didžiulį paminklą jūsų kairėje pusėje. Tai nuo to paminklo nuplėšta lentelė. Aš dar turiu originalią lentelę, 2003 metais fotografuotą, kur parašyta žuvęs nuo buržuazinių nacionalistų rankos. Tai čia jau buvo koks nors stribas arba kolaboravęs su tuometinė sovietinė valdžia. Ir kaip įdomu, kaime vienas paminklas, partizano paminklas, yra šalia to buvusio stribo paminklo. Ir kapinaitės tiesiog randa vietose kapinaitės visiems. Ir tas įdomu, kad tie žmonės, jie vieni kitus pažinojo, buvo ten ar draugai, ar kartu mokėsi ir panašiai. Čia vėlgi žuvęs už tėvynės laisvę. Prikabinta jau nepriklausomybės laikotarpių lentelė. Tame kaime, čia Kazlų Rūdos kaime, Braziukai, aplink teritorijoje iš karto po sovietinių laikotarpių atsirado įvairios lentelės,
bunkerių, pažymėti, kur buvę bunkeriai, ten buvo aktyvus labai partizaninis judėjimas, kur žuvę yra kokie partizanai. Ir čia va buvęs bunkeris, tiesiog pažymėta bunkerio vieta ir toje vietoje čia dar kitas bunkeris ir paminklas ir vienas iš palikuonių, kur prižiūri tą kapą. Lietuvos partizanų stovyklos vieta galima tiesiog rasti ir žmonės, žinoma, kurie yra vyriausio amžiaus, jie prisimena ne tik tuos, kurie palaidoti ir turi paminklus pastatytus, bet ir tuos, kurie buvo palaidoti be paminklo ir yra tik tai kauburėliai, kadangi šeimos bijojo, jog bus atskleista, kad jie kolaboravo, kad jų artimieji buvo miške. Tai visa ta istorija yra įtraukiama ir tarsi įdomu stebėti, kaip žmonės kaime tiesiog ima kalbėti taip, kaip kalbama oficialiame diskurse. Tai pažymima, aišku, ir valstybiniu mastu. Įvairio šventės čia yra Birželio 14 gedulo diena. Ir matote vieną iš tų pagrindinių paminklų prie okupacijų ir laisvės kovų muziejus. Tai abi šalis turi panašų santykį su istorija per svarbių antro pasaulinio karo ir po antro pasaulinio karo įvykių prizmę, tačiau jų naratyvai yra labai skirtingi. Dabar kokios dar yra svarbios datos prieš man grįžtant prie istorijos politikos. Tai 2005-aisiais šita data yra laikoma labai svarbia, tai viena, tas momentas, kada Putinas paskelbė, kad Sovietų Sąjungos sugriuvimas buvo didžiausia geopolitinė katastrofa. Visi tarsi nuleido tai niekais, ką jis tai pasakė, bet čia buvo didžių procesų pradžia. 7 metais Münchene jo kalba yra pasakyta, kur jis kritikavo JAV monopolistinį dominavimą tarptautinėse santykiuose ir NATO prieš raketinių gynybos planų centrinėje Europoje strategijas. NATO plėtros į Ukrainą ir Gruzijos planus taip pat kritikavo 2007-ais bei Rusijos ir Gruzijos karas prasideda 2008 metais. Tai čia kontekstas, kuriame vyksta tas nesusikalbėjimas. Lietuvos atveju, na, istorija atrodo, jinai yra objektyvi, bet jinai iš kitos pusės ir turi savo tą, kaip minėjau, tam tikrą ideologinį užtaisą. Tai žiūrint į tą istorijos plėtrą, į tai, kad jinai svarbi tam tikrais momentais, o ne kitais momentais. Aš darau išvadą, kad ji būtent pagrindžia suverenumą, Lietuvos suverenumą, suvereniteto teisėtumą, europinio istorinio teisingumo kontekste. Holokaustas čia yra svarbus ne tik šiaip kaip kažkas, kas vyko Lietuvoje, bet ir kaip bendro europinė atmintis, kurios kontekste mes žiūrime ir į savo praeitį ir kalbame ir apie sovietinį genocidą. Tai yra modelis, bendras modelis suvokti karo nusikaltimus ir nusikaltimus prie žmoniją. Per kentėjimo ir viktimizacijos diskursą siekiama tarptautinio pripažinimo ir kuriamas taip pat su tauta jungiantis naratyvas. Mano studentai ir aš pati esu tyrinėjus, kaip žmonės prisimena tremtis ir tos politinius kalinius. Ir žinoma, tų prisiminimų yra pačių įvairiausių, nuo tų Trofimovsko amžinosios įšalo žemės patirčių, kurie tapė tokie kanoniniai mūsų istorijoje dėka Grinkevičiūtės ir kitų sekusių jos tekstais, iki to, kad mums ten buvo visai neblogai. Tai aišku, tie žmonės, kurie buvo išvežti kokiais 49 metais, jau ne po karo, kai buvo ir maisto, ir buvo daug lengviau, ir pateko galbūt tarp kitų žmonių, kuriems padėjo. Bet mūsų įsivaizdavimas Sibiro ir tremčių yra labai dažnai vienalytis per būtent tuos pagrindinius tekstus ir per valstybės oficialiai sankcionuotą istoriją, kurią matome spaudoje,
žiniasklaidoje ir panašiai. Rusijos atveju tas skirtingas diskursas apie antrą pasaulinį karą yra persipinęs su Stalino didybės ir civilizacinės misijos pripažinimu. Maskvoje labai įdomu, kad pavyzdžiui, tarptautinis memorialas, kuris yra dabar uždraustas ir išvytas iš Maskvos ir Rusijos, jie būtent užsiemė aukų registravimu, prisiminimu, rinkimu, naudodami europinę žmogaus teisų paradigmą ir taip suprasdami savo praeitį. Tuo tarpu, jeigu nueini į kokį nors oficialų Gulago muziejų, jisai toks yra Maskvoje, tenai yra pasakojimai apie Gulagą ir kartu yra filmukai, kaip Stalinas civilizavo ir kaip Stalinas sukūrė puikią Rusiją. Ir moteris, pavyzdžiui, aš atsimenu vieną pasakoje, per televiziją rodo, kaip jinai buvo Gulage ir kaip jie ten kentėjo, bet paskui Stalinas padarė tą ir tą ir pripažino jos ten šeimą ar ten dar kažką, sudarė sąlygas. Labai netikėtas, pas mus taip niekas nejungia, ar ne, tų skirtingų dimensijų. Tai čia yra tas aspektas, kad Stalino, aš atsiprašau čia už klaidas, rašiau per tris kompiuterius ir liko klaidų, didybės ir civilizacinės misijos pripažinimu. Istorijos įstatymai gina valstybę nuo žmonių. Čia vėlgi toks autoritarinis momentas. Jie gina valstybę nuo žmonių, o ne atvirkščiai. Kai labai dažnai įstatymai būtent gina žmonės, ar ne, nuo kažkokių galių, ar, o ne valstybę kaip Rusijai. Taip pat jie įteisina Baltijos valstybių kvestionuojamą antrą pasaulinio karo ir Europos išvaduotojo statusą tiek vidaus, tiek tarptautinėme lygmenyje. Tai, kas buvo, dabar aš grįžtu prie vakarų, tai, kas buvo radikalu vakarams po 2014 metų ir ypač artėjant 2022 metų karui, tampa integruota į Europos diskursą. Iš pradžių niekas nekalbėjo vakaruose apie miško brolius, dabar tai yra ir oficialus NATO diskursas, galima matyti NATO oficialiuose puslapiuose informaciją ir filmukus apie Pabaltijo miško brolius. Čia reiktų sakyti turbūt miško žmonės šiais laikais, nes ir moteris buvo ne tik tai vyrai miškuose. Ir vienas iš tų pavyzdžių, kur Europos komisijos prezidentė Ursula von der Leyen 2021 sausio 13 dienos proga minėjo Lietuvą, žinoma, ir Freedom Defenders and Their Bravery. Taigi tas diskursas, kas iš pradžių buvo nepriimtinas vakarams, tampa integruojamas po truputėlį į vakarų diskursą ir galbūt kažkas yra girdėję, kad dabar net kalbama tai, kad vakarai mokosi iš Lietuvos, kad Lietuva atspėjo, kaip Rusija elgsis geriau negu bet kas kitas. Ir 2022 metai karas pakeičia viską. Čia viena ištrauka, aš nežinau, ar jūs galit perskaityti iš toliau ar ne, aš galiu perskaityti čia Mariaus Ivaškevičiaus neseniai pakabinta prieš mėnesį Facebook'o puslapyje. Jeigu būčiau Lietuvos karalius, šiandien ruoščiausi neišvengiamam karui ir kita ranka daryčiau viską, kad jo išvengčiau. Visomis išgalėmis stengčiausi apsaugoti savo miestus ir žmonės nuo sunaikinimo ir tuo pat metu pasirūpinčiau, kad kiekvienas mano karalystės pilietis žinotų, ką jis turi daryti, kai karas vis dėlto prasidės. Man rodo, šita ištrauka labai gerai pagauna, kuo žmonės gyvena Lietuvoje. Kai karas prasidėjo, vienos privačios mokyklos direktorė pradėjo pirkti ir maistą, ir gėrimus, ir visokias baterijas, nes galvojo, kad bus kažkokia tai brandolinė ataka, kad turėtų studentai kažkokių tai dalykų, kurių jiems prireiks. Dabar jinai kovoja su Vilniaus žiurkėmis, kurios rado šitas visus maisto atsargas. Iš mano pažįstamų skambučiai būdavo, viena pažįstama, pavyzdžiui, serga
gydosi nuo vėžio, apgailę stavo, kad nebesuspės išsigydyti ir turės mirti. Kiti puolė darytis pasų, kad galėtų iškeliauti. Ir aš manau, jūs ir patys turit kažkokių pačių įvairiausių istorijų ir gyvena tiesiog tuo laukimu, kad galbūt bus, nebus, bet karas visų mintise. Galbūt ne kiekvieną dieną, galbūt vienų daugiau, kitų mažiau. Kiti galvoja tiesiog, kad mes tenai, kad Lietuva vis tiek neverta gintis, nes čia galima iš Baltarusijos paleisti raketas ir jos pasieks Klaipėdą. Tai yra aišku, įvairių požiūrių, bet būnant Lietuvoje apie karą kalbama labai daug. Ir Lietuva šiame kontekste vėl pateikia radikalias pozicijas. Pirma, pripažįsta vieningų parlamento balsavimų Rusiją teroristinę valstybę ir tada Bidenas pamini kažką tai tokio, sekdamas Lietuvą, galima sakyti, kad Lietuva dabar lyderė globaliame pasaulyje. Ir Bučios įvykius įvardina genocidu, paskui ir seka ir Latvijos ir Estijos parlamentai. Rusijos atsakas buvo į tai, kad nepripažins Lietuvos nepriklausomybės, kuri buvo pripažinta neteisėto organo, tai yra egzistuojančio sovietų sąjungos, kad visa tai turi būti atšaukiama, nes tai buvo neteisėtas pripažinimas nepriklausomybės. Ir vakarų atsakas, kaip minėjau, yra šį kartą skirtingas. Nuo Prancūzijos prezidentas buvo pasakęs, kad reikia neįžeidinėti Putino, bet apskritai yra šitos pozicijos yra priemamos ir jos nebekvestionuojamos. Ir Lietuvos suverenumo ir pilietiškumo pozicija, jeigu anksčiau kalbėjome apie partizaninį karą ir tremtis, dabar yra neatsiejama nuo Ukrainos karo. Niekas labai daug nebekalba apie tą partizaninį karą ir tremtis. Tai nėra tiek svarbu, bet suverenitetas vėl įsivaizduojamas per būtent Ukrainos karo prizmę ir pilietiškumas įsivaizduojamas per Ukrainos karo prizmę. Dabar ar rusas, ar ukrainietis, ne tiek svarbu, kiek svarbu, ar tu už, ar prieš karą, ar tu remi Putiną, ar tu remi Zelenskį ir Ukraina. Įvairios akcijos, kaip nežinau, ar šitą girdėjot, Neringos Rekašiūtės ir Rūtos Meilutytės, kuri yra olimpinė čempionė. Čia buvo dar labai šalta balandžio pati pradžia, snigo, jie nudažė prie Rusijos ambasados tvenkinį ir Meilutytė perplaukė, tokiu būdu pažymint visą kentėjimą ir smurtą Ukrainoje. Čia tas tvenkinys iš aukščiau, o per vidurį ten parašyta, kad Putino laukia Hagos teismas, turimo omeny. Įvairios akcijos, kaip kad mato čia, yra prie Užupio tilto Ukrainos žmonės ir einant vėliavų Ukrainos Vilniuje yra daugiau negu Lietuvos vėliavų. Ukrainiečių labai daug yra restoranuose padavėjų. Tie meniu pateikiami jau nebe rusų anglų kalbomis, bet ukrainiečių ir anglų kalbomis. Ir labai dažnai prieina padavėja, pasako, aš nemoku lietuviškai ir tuomet reikia kalbėti angliškai arba rusiškai. Ir kokie nors Uberio ar lietuviško Bolto vairuotojai labai dažnai pasirodo su ukrainietiškais vardais. Man labai patiko mano sūnaus futbolo rungtynėse. Buvo toks didžiulis plakatas su įvairiom vėliavom, buvo tarptautinės rungtynės ir užklijuoti lipdukai visų skirtingų vėliavų. Žiūrim Ukrainos vėliavų. Jisai mano sūnus pastebėjo, kad yra trys Ukrainos vėliavų. Pasirodo, viena yra originali ir dviem vėliavom uždengta Baltarusijos ir Rusijos vėliava. Tai tokie mikro įvairūs pasipriešinimai ir pritarimai čia važiuojant į Kauną iš Vilniaus. Abiejose pusėse čia yra nuoroda į tą pačią pradžią, kada buvo laivas užpuolė tą gyvačių salą ir buvo
pasakyta jam ukrainiečių kareivio, kad Russian worship angliškai, rusiškai būtų ruski karabli ir tada F trys žvaigždutės yourself. Tai tas tapo tiek visur naudojamų, kad net neįtikėtina. Įvairiausiose grafiti ir karikatūrose tai sutinkama. Ir paskutinės mano mintis išvados, čia nuoroda į labai senus laikus, į Spartą ir Atėnus, kalbant apie demokratiją ir karą, kai Spartai demokratija pasirodė pavojinga ir patraukli. Ir tuo metu Atėnai buvo užpulti, čia yra mokslininkų, kurie nusimano apie tai aiškinimai ir refleksijos apie tai. Algis Mickūnas yra pasakęs, kad tuo metu demokratija atrodė karo metu banali. Ir klausimas yra toks, kur tas karas mus veda, ar Lietuva taps dar radikalesnė ir turbūt radikalėja visa Europa, ne tik Lietuva ir Ukraina, bet mes matome įvairius reiškinius, matome radikalią politiką, kartu naujo pilietiškumo, vienybės formą, žmogaus teisų gynybą, kaip Bučios atveju daugiakultūriškumo pripažinimą, besikeičiančią migracijos politiką, vakarietiško identiteto ir vertybių pripažinimą. Kaip ir po antro pasaulinio karo, netiesioginis karo poveikis formuoja lietuvių visuomenę ir formuoja tą skirtumą, daro jį vis tolesnį ir tolesnį tarp lietuvių ir rusų ir ukrainiečių ir rusų. Karas paradoksaliai, bent šis karas šiame etape radikalizuoja, kartu formuoja liberales ir demokratinės valstybės. Taigi, grįžtant prie Lietuvos kaip radikalios valstybės įvaizdžio, galim pasvarstyti, ar ji buvo radikali, ar tiesiog buvo peržengusi savo laiką. Na, atsakymas turbūt yra, kad abu pastebėjimai yra teisingi. Taigi, grįžtant prie kaimo žmonių įžvalgo, ta genezė man padėjo suvokti, kodėl jie kalba apie istoriją kaip atsikartojančią, suverenitetą kaip laikiną. Kas radikalu, žinoma, priklauso nuo konteksto, kas nebuvo priimtina 2014-ais, tuometinės prezidentės pasisakymai apie Rusiją, dabar įgyja kitą reikšmę. Moksliniame diskurse dažnai galime pamatyti, kad rytų Europa traktuojama kaip daug labiau linkusi nacionalizmą ir kad tai yra kažkokia tai išskirtinė rytų Europos esatis. Aš bandau suvokti, kaip tam tikra istorinė situacija geopolitinių struktūrų nulemta suvereniteto politika. Ir tuo norėčiau ir baigti. Ačiū, kad išklausėt klausimai, pastebėjimai. Tai mes sutarėm su profesore tam skirti maždaug tik tiek laiko, tam, kad galėtumėt pasidalinti, paklausti, kas buvo neaišku, arba ką, kokia išvada reiškia, ar tai išvada maždaug čia yra, jos išvalgai, sako, yra įvairių požiūrių. Tai jeigu jums kas nors yra įdomu, turim laiko tą šiek tiek panagrinėti. Bent 15 minučių gali ir daugiau, jeigu kyla didelis įkarštis. Tai prašau, jeigu kas norėtų tais klausimais, atėjom iki šių dienų iš tikrųjų. Nu, paskui grįžom vėl į Graikiją, bet kas kam įdomu, prašau. Reiškia, nesikuklinkit. Ir galite apie savo įvaizdžius, čia mano toks pažiūrėjimas iš mano perspektyvų. Ačiū už labai įdomią paskaitą. Ir
Turiu daug klausimų, bet pradėkim su šio klausimu. Kaip jūs sakot, Rusija dabar prie Putino skaito antrą pasaulinį karą, tai yra didį tėvynės karą, kaip po tokį founding myth Rusijos. Bet karas nebuvo tarp Vokietijos ir Rusijos, karas buvo tarp Vokietijos ir Sovietų Sąjungos. Ir man įdomu, kad skaičiau ypatingai pradžioj, kad vokiečiai labai jautėsi kažkaip nelabai gerai, reiškia, kad duot ginklus ar kitaip remti ukrainiečius, nes jie vis jautėsi kalti prieš Rusiją. Dabar pažiūrėjau truputėlį statistiką ir žina, tai nėra stebėtina, Vokietija pirmoji vietoj užpuolė Baltarusiją ir Ukrainą ir, žinoma, Pabaltijį Lietuvą. Ir dėl to nėra labai stebėtina, kad procentualiai daugiau ukrainiečių mirė per antrą pasaulinį karą negu rusų. Jeigu neklystų, 16 nuošimčių ukrainiečių tik 14 nuošimčių rusų mirė per tą karą. Tai ar negalima kaip nors tą pradėti daugiau diskutuoti, kad jeigu vokiečiai ir, ką žinot, kiti vakarų europiečiai jaučiasi kalti prieš Rusiją, kad faktinai jie daugiau žalos padarė Ukrainai negu Rusijai ir kad karas buvo ne su Rusija, o su visom tom tautom. Tai čia jūsų labai, labai puikus pastebėjimas. Aš niekur net nemačiau, kad būtų tokia mintis iškelta, kiek skaitau literatūros ir visi žiniasklaida visom kalbom, kad būtent pažiūrėt į antrą pasaulinį karą per tą prizmą. O dėl taip buvo, dėl Sovietų Sąjungos ir Vokietijos, gal aš kalbėdama klaidą kokią padariau, bet Rusija laiko save Sovietų Sąjungos paveldėtoje. Tai tas jie neatsiriboja nuo tos valstybės, jie laiko, kad antrasis pasaulinis karas yra jų karas, Rusijos karas, Sovietų Sąjungos kartu visų žmonių, kurie gyveno tame krašte, bet svarbiausiai Rusijos kaip didžiosios tautos. Bet ačiū už mintį, labai, labai puikia mintis čia būtų galima nukreipta. Dėl tų nuošimčių, nesu tikra, žinau tik tai, kad apskritai skaičiuoja, kad Sovietų Sąjungoje žuvo 25 tūkstančiai milijonų. 25 milijonų. Taip. 25 milijonų. Taip. Tai čia jūs apstulbinot, reiškia, jos arba jie labai sutinka, arba neturi, reiškia, pasakyti. Man buvo viena kaip ir kita mintis, bet tokia žaibu atėjo ir žaibu praėjo iš to. Ar yra daugiau tokių, kas norėtų pasisakyti, turi ką nors kitą? Linai? Linas visuomet turi teorijų. Nėra. Nu, žinai, galim. Tomas Girnius. Reikia balso? Ačiū. Čia buvo pristatyta tema kaip Lietuvos įvaizdis. Man klausimas kyla, mes, aišku, kaip lietuviai labai sureikšminam Lietuvą. Kaip vakarų pasaulis, tarkim, konkrečiai Amerika, Jungtinės Amerikos valstijos, vakarų Europą, kaip jos
šiandienos konfliktų kontekste žiūri į Lietuvos svarbą reikšmę. Ar čia tik tai toksai small player šalia viso to, iš tikrųjų, kad viskas pagrindėjo ir tiek yra Ukraina ir Rusija, ar jis mato kaip svarbesnį vaidmenį turi čia? Tai mano nuomonė, tai Lietuva nebuvo niekad tiek minima, kiek jinai yra minima dabar, jeigu taip mes galėtumėm įvertinti svarbą Lietuvos. Ir kaip aš minėjau, dažniausiai buvo minima kokiam nors neigiamą kontekste, kad ar pasakė kažką, ar praleido progą patylėti, nors labai nuosekliai Lietuva vykdė iš tikrųjų tam tikrą savo politiką, bandydama įteisinti tą prieš komunistinius nusikaltimus, prieš sovietinę visą smurtą požiūris ir vakarų Europoje, neždama tą ir daugumą ir parlamentarų, Europos parlamentarų nuo Lietuvos, iš Lietuvos bandydavo tą daryti. O dabar tai prezidentas neseniai pasakė, kad Lietuva niekad nebuvo saugi tokia, kaip dabar yra saugi ir dėmesio Lietuvai, kadangi tai yra tolimiausias rytinis frontas ir dėl Suvalko koridoriaus, kur tikimasi, kad bus, jeigu bus kažkoks susidūrimas, pirmiausia bus tenai. Tai Lietuvai yra labai daug dėmesio skiriama, mano galva, ir jos klausoma. Tas labai yra toks didžiulis paradoksas, jeigu žiūri studijas, kurios darytos prieš Europos Sąjungos plėtrą, kai Lietuva buvo priimta ir šiek tiek po to, tai Rytų Europa ir Pabaltijos šalis laikomos tokios, nu, atsilikusios kažkokios. Dabar jų klausoma ir jų patarimo klausoma, ir tą sako politikai ir diplomatai. Ir susėdę prie stalų, jie vėl kalba apie tai, kaip gali būti, ką galima projektuoti ir prognozuoti. Tai yra irgi toks didelis, man atrodo, ir pasiekimas. Ir Lietuva dabar labai visą laiką yra toks geras globalus žaidėjas, kai tik tai Trumpas pareiškia, kad maži įnašai į NATO biudžetą. Lietuva buvo viena iš pirmųjų padidinta biudžetą. Tai dabar 2,3 berods yra viršenčios tos 2 procentus, kurie yra reikalavami. Ir jinai yra Lietuva tarp pirmų 8 šalių, kurio įnašai yra didžiausi į NATO per GDP, į NATO biudžetą. Tai aš taip šiek tiek abstrakčiai, konkrečiai nepasakysiu, bet čia toks bendras mano įspūdis. Galima man pirmą? Gerai. Mano toks klausimas būtų ne visai į tą, bet reiškia, jeigu šita Rusija yra perimusi teises Sovietų Sąjungos, ar čia nėra tada atsistoja visai kitoj plotmei atsilyginimo, reiškia, klausimas? Kur tas klausimas stovi dabar, ne? Buvo kažkodėl labai tas dalykas minimas, paskiaus kažkaip dingo, reiškia, neerzinkim Rusijos, ne? Tai dabar net tas klausimas neturi grįžti, kadangi lyg buvo tos teisės perimtos, bet neperimtos, bet dabar tikrai perimtos, ne, tikrai, čia yra Rusija, reiškia karas. Tai dabar kur tas atsistoja klausimas, reiškia, restitucijos? Jie perima, ką nori, o ko nenori, tai neperima, tai restitucija ir tai, kad Lietuva buvo pripažinta nepriklausoma, dabar jau jie pakalba net parlamente atviru tekstu, kad tai yra neteisėtas pripažinimas Lietuvos nepriklausomybės, nes Sovietų Sąjungos ten kažkoks council, kaip ten jis reikia pasižiūrėti, tiksliai vadinasi Supreme Council, buvo neteisėta institucija, kuri negalėjo priimti tokio sprendimo. O paskui sako vėl ką kita. Tai čia kaip patogiau, o dėl žalos grąžinimo, tai aš nemanau, kad ją žada Rusija mums grąžinti. Tai reiškia, galės skriaus savo žmonės, reiškia, mes tada priklausom Rusijai, savo žmonės galės, reiškia, skriausti. Bet svetimų ne, tai jeigu nesvetimas, tai nenuskriaustas, ar ne? Ačiū labai už tikrai įdomią prezentaciją, labai daug minčių man sukėlė pačiai tas radikalumo elementas, nes aš pati labai daug matau to tokio Lietuvos ryškumo, kurį mato iš išorės, bet mano klausimas būtų apie mūsų lietuvių matymą savęs iš vidaus, Lietuvos įvaizdžio mums patiems lietuviams kaip radikalios šalies.
Nes aš atsimenu labai gerai, prieš daugiau negu 10 metų buvo tokia Lietuvos įvaizdžio strategija pristatyti Lietuvą kaip drąsią šalį. Buvo toks šūkis Lietuva drąsi šalis. Tai turėjo būti mūsų toksai brandas, pradedant nuo turizmo iki šalies pristatymų ir kitų sričių. Ir šita strategija turėjo didžiulį iš mūsų vidaus visuomenės, ne tai, kad atmetimo reakcija, bet tokį pašaipų kritikavimą, pradedant istoriniais faktais, kai Lietuva ne tai, kad nebuvo drąsi šalis, bet, pavyzdžiui, ypatingai Suomių pasipriešinimą, kai jie buvo žiemos karas, kai jie buvo užpulti ir priešinos ir apgynė savo nepriklausomybę, o mes vat, tuo metu nesipriešinom ir taip toliau. Taip mes patys lietuviai tą strategiją suvalgėm ir jis niekada neišvydo dienos šviesos. Tai nežinau, ar mes save matom kaip radikalią šalį, ar čia tik tai yra tam tikro politikų sluoksnio naratyvas, kuris į žmonės paprastus piliečius nelabai nusileidžia. Aš tai sakyčiau, kad ne tik politikų, bet ir apskritai išorės valstybių, vakarų Europos daugiausia valstybių požiūris, kad tai yra radikali, ar ne, šalis. Dabar, vat, Grybauskaitė, kai tik prasidėjo karas, buvo tik už tai, kad atsakyti jėga, atsakyti karu, ko vėlgi vakarų visuomenės net nenorėjo svarstyti. Tai vėl buvo kitoks sprendimas, jinai, aišku, buvo tam interviu davė keliose vietose, buvo ir Miami universitete, visi buvo apstulbę tokiu požiūriu. Jis per tolimas tam, kam, kaip jaučiasi žmonės ir kaip jie įsivaizduoja save santykėje su tuo, kas vyksta. Bet man neteko Lietuvoje girdėti, kad mes esam radikalus, kad mes tiesiog esam, kokie mes esam ir tas vidinis tokia jausena yra, kad tai yra taip, kaip yra ir mes teisingai reaguojame į išorės santykius ir procesus. O iš išorės labai man tas visą laiką irgi įstrigo, kad visą laiką tai būdina per tą radikalumą, ne visą laiką, bet dažnai girdi tą radikalumo paminėjimą, kad kodėl Lietuva tą pasakė ar kitą pasakė ar taip toliau. Tas išsiskiria kitų valstybių kontekste, todėl aš nusprendžiau apie tai pakalbėti. Ar yra dar radikalių? Tai reiškia, tai čia antras ar trečias klausimas? Antras, prašau. Prašau, Poncijauzai. Man atrodo, kad galima būtų faktinai labai daug klausimų klausti, nes jūsų pristatymas buvo labai turtingas, labai daug minčių kelia. Bet viena mintis, kuri man kilo, tai yra, aš pats dirbau Ukrainoje 2014-2015 metais dėl ESBO. Ir tie ukrainiečiai tikrai labai pripažino Lietuvą kaip vieną iš pagrindinių, nors labai maža, bet vieną iš pagrindinių remėjų Ukrainos. O tada faktinai buvo pradžia karo, ne dabar, o 2014-2015 metais. Ir lietuviai padėjo ir kariniai, ir su ginklais, ir treniravimu, ir medicina, ir taip toliau. Ir labai jautėsi, kad ukrainiečių tas supratimas, kad nors mes maža tauta. Nu, aš Amerikos pilietis, bet sakau, mes vis tiek. Aš lietuviai, kad maža tauta, bet reiškia, out of proportion, tai remia ir jie buvo labai dėkingi. Dabar man įdomu, kad lietuviai yra ta vieta tauta, kur mažiau negu 3 milijonai gyventojų. Bet tikrai užpikti 2 out of the 3 superpowers. Reiškia, ir Rusija, ir Kinija, ne tik tai teoretiškai, bet labai praktiškai įsiūti ant Lietuvos rinkovo. Ir aš norėčiau tada jūsų paklausti, koks stovis dabar su Kinija, Taivanu, ar
Vakarų Europa remia Lietuvą truputėlį, ar stengiasi mūsų kalbėti, kad pasitrauktų nuo tos pozicijos. Taivanas vienu laiku sakė, kad jie labai padės finansiniai išvystyti Lietuvos, kaip bendrai su Taivanu, Lietuvos microchips ir biotechnology ir taip toliau, ar iš to kas nors išėjo, ar tai viskas nutylo? Aš žinau, kad ir neatsakysiu Jums iš tą klausimą, aš nežinau, bet taip, prie vatų radikalių pasisakymų mes galim pridėti ir tai, kad supykdė Kinija ir užsienio reikalų ministras sakė, kad pasiūs Lietuvą į istorijos šiukšlyną. Tai va, kokių gražių tokių susilaukiam pagirimų už savo pasisakymus, už paramą Taivanį ir atidarimą oficialios ofiso Taivanio Lietuvoje. Bet mano žiniomis, kiek dabar nemačiau jokių kažkokių naujų studijų, aš specialiai nesidomėjau tuo, bet viskas kaip buvo, taip ir tėra, kad Lietuva remia Taivanį, o dėl tų čipsų, tai aš tikrai nežinau, kuo viskas baigėsi. Lengviausias atsakymas būtų, reiškia, kad Lietuva tada gintų, jeigu užpultų, Lietuva gintų, reiškia, Taivanį. Taivanį, turbūt. Tai va, būtų paprasčiausias atsakymas. Tai žinot, gal kartais šį vakarą baigiam, nes profesoriai atvykus iš universiteto, ilga kelionė su persėdimu, nors viskas gana sklandžiai, bet to jinai dar bus mūsų tarpe iki rytdienos. Tai bus progos, reiškia, dar jeigu kas nors verda tokio, tai galėsime ir rytoj, reiškia, pasiteirauti prie antropologijos. Gerai? Žinoma. Tai gal užbaigime, labai ačiū. Ačiū visiems, ačiū už klausimus ir pastebėjimus. Labos nakties. Kviečiam ne taip, kaip pernai, reiškia, mes taip vargingai nesam, bet taip prašom pasivaišinti ir pabūdėm su mum ant pusės salės ir pasididžiuoti, reiškia, tom visom ir žvakėm, ir atmosferą, ir vienu, nors gal šiek tiek kukliau, reiškia, taip jau išeina, kad akademikai gauna, reiškia, tokį treatment, o reiškia, muzika ir visi kiti labai visą prabangiai, bet tenai vis dėlto šį tą rasite, gerai, prašom, tai pasisvečiuokim.